Stalo 15 min skaitytojai ir dabar jau žiūrovai. Sveiki atvykę į dar vieną konferenciją, kurioje mes turime garbę šeimą iš Amerikos, tai Judy ir Denisas Shepardai, kurie atvyko pakalbėti apie savo patirtį savo istorijos, kuri pakankamai tragiška, nes jų sūnus buvo vienas iš neapykantos nusikaltimo aukų ir būtent Matthew Shepardo istorija paskatino Amerikoje priimti vadinamąjį Hate Crime Act, neapykantos nusikaltimo aktą. Pokalbis vyks anglų ir lietuvių kalbomis, todėl aš uždavinėsiu klausimus lietuvių kalba iš versijos į anglų kalbą, o vėliau pašnekovams atsakius vertėja išvers juos į lietuvių kalbą. Pradėkime turbūt nuo pirmojo klausimo. Aš norėčiau pasveikinti ponus Shepardus atvykusius į studiją ir norėčiau visų pirma, kad jie papasakotų savo sūnaus Matthew istoriją. So I'm glad to welcome you in 15-minute studio, Mr. and Mrs. Shepard. Let's start the conversation from your personal story. Can you please tell us the story of your son Matthew? Well, as brief as is possible. Yeah. Matt was our son, and in 1998 he was murdered. He was 21 in an anti-gay hate crime. I really don't know how else to fill that in. There was a trial. 2 men were convicted of his murder, both serving. They'll never be out of prison. And since then, we have started the Matthew Shepard Foundation and are advocates for change in the gay community. Yeah, we'll talk about that. Matthew buvo mūsų sūnus. 1998 metais jį nužudė, jam tuo metu buvo 21. Tai buvo neapykantos nusikaltimas ir už šį nusikaltimą 2 vyrai buvo nuteisti, jie niekada neišeis į laisvę, o po Matthew mirties buvo įkurta Matthew Shepard Foundation, fondas, kurio veikla nukreipta į lygių teisių už LGBT bendruomenės advokatavimą. Turbūt logiškas būtų klausimas, kodėl jūs nusprendėte sukurti šitą fondą, kokie buvo jūsų šito drąsaus žingsnio, kokios buvo šio drąsaus žingsnio aplinkybės. Why did you decide to create a foundation and support LGBT rights in the United States and all over the world? Because it's quite unusual for a heterosexual family to support LGBT movement. Well, actually in the States, I guess then it was a little more unusual. We received a lot of correspondence while Matt was in the hospital asking us to take advantage of all the media attention to try to change things for the community. People felt we would have a little bit of time to tell our story, and as accepting parents of a young gay man, we thought other parents might see they need to rethink their choices of rejecting their children or not accepting them for who they were. That was really the start of why we decided to do the foundation. Iš tiesų, po tragiško įvykio mes susilaukėme labai daug laiškų ir jautėme, kad turime daryti kažką tai, kad situacija bendruomenėse pasikeistų. Kadangi mes labai organiškai priėmėm savo sūnų, tokį, koks jis buvo, ir jautėme, kad galime pasidalinti tą pačią patirtimi ir įkvėpti kitus tėvus lygiai taip pat vienodai priimti savo vaikus, tokius, kokie jie yra. Dennis, do you remember the moment that Matthew come out to you and said he's homosexual? Do you know that? And how did you felt about that? Aš paklausiau Deniso, ar jis prisimena akimirką, kai Matthew, jo sūnus, jam pasakė, kad jis yra homoseksualus ir kaip jis jautėsi tą akimirką? Well, Matt came out first to Judy and asked her not to tell me he wanted to do it himself, so she immediately told me. So that I wouldn't say what I actually said, which was, no, he just hasn't met the right girl. Well, she corrected me on that and made me think about it. So we were at a family reunion, and Don't forget the translator. he said, we need to talk seriously. And I said, okay, at the end of the evening when everybody goes to bed, we'll sit down and you can tell me what you need to tell me.
So we went into the kitchen. He said, took a deep breath and said, Dad, I'm gay. And I looked at my watch and said, you know, it's really late. Tell me what's important so I can go to bed. Iš tiesų, Matthew atsiskleidė visų pirma savo mamai, mano žmonai Judy. Jis paskambino ir pasisakė, kad yra gėjus. Tačiau nors jisai prašė žmonos, kad neperduotų man, vis tik žmona pasakė, bet aišku vėliau jis ir pats man pasisakė. Tai buvo tokia situacija, kai visa šeima buvo susirinkusi ir Matthew pasikvietė mane į virtuvę, buvo gana vėlus vakaras jau ir jisai giliai įkvėpė oro ir sako, žinai tėti, aš gėjus. O aš tiesiog pasižiūrėjau laikrodį, sakau, klausyk, gal tu turi kokių svarbesnių reikalų papasakot, nes jau vėlus laikas. 2009 JAV kongresas balsavo už tai, kad vadinamasis Matthew Shepard aktas būtų priimtas ir prezidentas Obama jį pasirašė. Kokie buvo jūsų jausmai po to, ar jūs jautėt, kad tai yra jūsų asmeninė pergalė? In 2009, US Congress voted in favor of Matthew Shepard Act. And President Obama signed it after a week. What were your feelings after this process? Did you consider it as a personal victory, a victory of your family? It was a victory for everybody because it was the first time that U.S. federal law gave protections to the community rather than removing them. And it was the start of a great movement to bring equality to the gay community in the U.S. We worked many years with many other organizations to get that done, so it was really quite an achievement. Iš tiesų, šitas akto pasirašymas laimėjimas buvo visiems. Tai buvo bendruomeniai didžiulis laimėjimas ir bendruomenę palaikantiems žmonėms buvo didžiulis laimėjimas, kad pagaliau federalinėme lygyje buvo garantuojama apsauga bendruomenės nariams. Tai mes dirbome su daugybė organizacijų, kad galėtume pasiekti šitą tikslą. Kaip manot, kodėl taip ilgai užtruko, kad šis įstatymas būtų priimtas? Kaip suprantu, net 3 prezidentai per savo kadencijas turėjo jį vienaip ar kitaip svarstyti. Why did it take so long for the United States to agree on such a law, as I understood that the process went through the 3 presidents? Yes, it did. It started a long time ago. The Anti-Defamation League in the U.S. First wanted to add sexual orientation and gender identity to the existing hate crime law, which then only covered national origin, race, and religion. So they expanded it. It was Congress would not do it while Clinton was still in office. They couldn't get it to pass. During the Bush administration, we knew from the beginning that George Bush would never sign anything that would give protection to the gay community. But when Obama was elected, we were pretty confident that he understood social injustice and things would move through when he became president. And they did. Iš tiesų tai buvo labai ilgas procesas ir iš pat pradžių įstatymas apėmė tik tai tokius nusikaltimus, kurie buvo susiję su etninė kilme, rase arba religija. Kongresas tą įstatymą patvirtino, o išplėstos versijos, į kurią jau būtų įtraukta ir LGBT bendruomenės narių, LGBT bendruomenė dar nebuvo patvirtinta ir nesitikėjome, kad prezidento Bušo laikais gautume šį įstatymo tvirtinimą. Tačiau prezidentas Obama, puikiai suvokiantis socialinės neteisybės situaciją, davė savo patvirtinimą. Denis, aš kaip suprantu, Judy yra šeimos variklis ir jinai inicijavo būtent fondo sukūrimą. Koks buvo jūsų vaidmuo visame šitame procese? Dennis, as I understand, Judy is a running engine in your family. She's the head of the family, as I do feel. How did you react to her initiative to create a foundation? What was your part in that initiative? Well, we were at the hospital, and both during the time that Matt was in the hospital and afterwards, even after his funeral services, people felt so shocked at what happened that they sent money into us to help pay for the medical bills, and we thought, no, that is our responsibility. Excuse me. So we used that money. We thought we'd need to use that money to help Matt
and his community, his friends, to improve their lives. So we took that money and started the foundation, and it was something that Judy and I and Matt's brother Logan, it was a family decision. Yeah, and I am not the running engine. Okay. I was the one in the States. He likes to think he's the boss. Okay. I'm the boss when she is not around. Yeah. When she's not bossing around. You have Fondo your sukūrimo upper lip istorija is iš tikrųjų yra perspiring. tokia, kad dar mums būnant ligoninėje ir po laidotuvių mes susilaukėme labai daug dovanojamos finansinės tokios paramos tam, kad, sakykime, padengti laidotuvių išlaidas, bet iš tikrųjų jautėme, kad turime šios pinigus skirti prasmingesniai veiklai. Ir tai buvo mūsų šeimos sprendimas, mano, Judy ir mūsų sūnaus Logan, tiesiog padėti Matthew draugams, Matthew bičiuliams ir skirti šios pinigus LGBT bendruomenės narių advokatavimo organizacijai. Manau, kad tema, kurios labai sunku išvengti, yra Orlando žudynės. Kokia buvo jūsų asmeninė reakcija ir kaip reagavo visa Amerikos visuomenė? I think the theme we could not just run away from, especially this week, is Orlando shooting. What were your reactions, personally, to that event, and have it united Americans? How American society reacted to that? Well, personally, it was a tragedy for us because it brought back the horrors of what happened to Matt. It also brought back the trauma that we experienced knowing that our son was gone forever, and we know that the families are feeling the same sense of and question of why. It's something that will never heal. Even years later, we still hear Matt's voice. We still have that hole in our heart where Matt is, even though he's no longer here, and they will have that for the rest of their lives also. Visų pirma, tai mus palietė asmeniškai, tai tragedija mums taip pat ir, aišku, trauminė patirtis dar kartą išgyvenant mūsų sūnaus netekti. Tiesiog prisimename, kaip netekome Matthew ir puikiai suprantame, ką šiuo metu jaučia artimieji tų žmonių, kurie žuvo Orlando. Tai yra neužgyjanti žaizda ir tikrai lengvai nepraeinantis dalykas. I know it's a difficult question, but do you blame anyone for your personal tragedy? Do you blame society or those persons who did that? Ar jūs kaltinat ką nors dėl to, kas įvyko su Matthew ar visuomenė, ar tos konkrečius asmenys? Well, I blame society just as much as the two men who murdered Matt. I feel that there was an environment created by those who are anti-gay to make folks think that gay citizens are second class and therefore not worthy of respect or protection. And they created the environment that existed then when Matt was killed. So I think society is equally responsible for, well, they created the mindset of the two men who murdered Matt. So society equally shares the blame, and still does, for the Orlando even, because things haven't changed that much. Aš manau, kad visuomenė yra taipogi kalta, kaip ir tie du vyrai, kurie nužudė mūsų sūnų, kadangi tuo metu vyravo tokia nuomonė visuomenėje, paplitęs buvo suvokimas, kad gėjai tai yra antrarūšiai žmonės, kad jų teisės su jomis visiškai neturėtų būti skaitomasi ir manau, kad visuomenės toks požiūris prisidėjo prie šitos mūsų netekties. Ir taip pat, kalbant apie Orlando įvykius, aš vėlgi manyčiau, kad kaltės dalis tikrai tenka visuomeniai, nes situacija labai daug nepasikeitė.
I actually wanted to ask if you think that this crime in Orlando showed that there are still deep hate in American society for LGBT people. Aš iš tiesų norėjau paklausti, ar šitas nusikaltimas Orlande, šitas žudynės parodė, kad tos visos problemos, ta neapykanta LGBT žmonėm vis dar yra Amerikos visuomenėje. I think in numbers of people that acceptance has greatly grown. But those who are feeling negative feelings about the gay community, the hate, they are strengthened in their resolve to not see the gay community advance. Even though their numbers are less, their voices are just as loud. Manyčiau, kad Amerikos visuomenėje tikrai yra daugiau žmonių, kurie priima gėjų bendruomenę, bet vis tik tai neapykantos balsų dar yra pakankamai garsių, nors galbūt jų skaičius nėra toks skaitlingas, toks didelis, tačiau jie yra, tie balsai yra labai gerai girdimi. I know that there were plays, books and movies published based on your son's story. How did you react to all this impact that Matthew's story personally did on American society? Žinau, kad apie Matthew Shepardo istoriją buvo parašytos knygos, sukurtos pjesės, filmai. Kaip jūs pačius paveikė, kaip jūs reagavote tą visą įspūdį, kurį Matthew istorija padarė Amerikos visuomenėje? Well, there are a lot of books and movies about Matt, but there's only a couple that are really the truth. I wrote a book, The Meaning of Matthew, The Laramie Project, and this new documentary about Matt. Matt Shepard is a friend of mine. They're really the only things that are historically true. The others are dramatized or made up or whatever. I don't know that we really understand the impact of Matt's story nationwide. We know that it had an effect, but to us it's Matt's story. It's our family. It's what happened to us, and I don't know that we have a concept of really how big it is. Iš tiesų yra labai daug knygų parašyta ta tema. Aš pati manyčiau, kad yra tik tai tam tikri tekstai, kurie tiksliausiai atspindi tikrovę. Tai, pavyzdžiui, The Meaning of Matthew ir Laramie Project. Tačiau kiti tekstai galbūt yra tikrai yra daugiau dramatizuoti, nebūtinai atitinkantys tikrovę. Sunku būtų pasakyti, koks čia tas mūsų požiūris yra į tą egzistuojančią literatūrą ir filmografiją šią temą. Mums patiems asmeniškai tai yra mūsų sūnaus istorija. Tiesiog mes ko gero analizuoti to viso tekstinio lauko dabar negalėtumėm. And Dennis, what's your take on that? The interesting part about that is the impact it had not only within the United States but around the world. The play, The Laramie Project, was made into a movie, and we have had people tell us that they, in different parts of the world, that they have watched the movie or they have performed the play, which again opens up discussion about the issues in their own specific country. And we are very surprised, every country we've been to, including Lithuania, that everybody knows Matt's story. They know who Matt is. So it just continues to surprise us, the impact that his death and the subsequent trials, everything, have had to help change society around the world. Iš tiesų svarbu paminėti turbūt tai, kad jo Matthew mirtis paveikė žmonės ne vien tik tai Amerikoje, bet ir visame pasaulyje. Ir tie tekstai, jie keliauja, jie yra gyvi įvairiose pasaulio šalyse. Pavyzdžiui, pjesė Laramie Project pavirto filmu ir daugelįje šalių, kuriuose mes lankėmės, mes sutinkame žmonių, kurie yra tikrai matę šį filmą ir labai stebimės, kad tai šita informacija yra pasiekusi žmonės ir taip pat Lietuvoje sutikome nemažai žmonių, kurie yra susipažinę su Matthew istorija per šį filmą. And the new documentary is increasing the amount of information and the impact, because it's been translated into numerous other languages. It's been shown and won film festivals all over the world. And that impact is the second part of the Laramie Project, and bring
Matt out as a normal person with good points and bad points, you know, as just a kid trying to find his way in life, and so they can relate to who he was. Ir iš tiesų dokumentinis filmas Matthew Shepard is a Friend of Mine yra išverstas, pristatytas daugelį valstybių ir filmas pelnęs daugybę apdovanojimų. Ir kuo ypatingas filmas tai, kad jis parodo mūsų sūnų kaip paprastą jaunuolį, kuris turėjo savo pliusus ir minusus. Ir tai yra tiesiog žmogus, su kuriuo galime identifikuotis. Actually, yesterday we had such a live conference, and one Lithuanian actor said that the most negative part of his coming out was the part where some other people in society shamed his family for bringing out such a child. Have you felt any that kind of pressure from neighbors, for example, for saying you did something wrong for Matt to be like that? No. He needs to translate that. Vakar pas mus konferencijai buvo aktorius Dominikas Vaitiekūnas ir jis užsiminė apie tai, kad viena iš skaudžiausių patirčių yra tai, kad aplinkiniai žmonės dažnai teisia šeimos narius ir sako jiem, kad jūs kažką galbūt ne taip padarėt. Ar jūs patys esat susidūrę su šita praktika, ar jūs kas nors išgėdino ir sakė, kad kažką padarėt blogai? We did lose some friends, some because they just didn't understand why we felt we had to put ourselves out there, and some who felt they needed to save us so we would go to heaven, and they didn't really blame us, but I think they felt sorry for us because we had a gay child. We're no longer friends with them. We don't care. We don't care. We don't care. Really the only anger that we have encountered were from anti-gay protesters. Not in any way related to us personally or any other way, and they're all over the world, so they're really the only ones who are mad at us. Iš tiesų, netekome kai kurių draugų, jų tarpe buvo tokių žmonių, kurie nesuprato visiškai, kodėl mes nešame šią žinią pasauliui. Taip pat buvo ir tokių, kurie manė, kad reikėtų mus išgelbėti nuo, ar tiesiog užjausti, žinant, kad mūsų sūnus buvo gėjus, rodyti mums užuojautą. Mums nepakeliui buvo su tokiais žmonėm, o tokį rimtą negatyvų atsaką į savo veiklą turbūt gavome iš antigėjų, prieš gėjus nusistačiusių organizacijų ir protestų akcijų. Kurios yra visame pasaulyje ir Lietuvoje. Lithuanian political elite this year once again will miss Baltic Pride Parade. I hope you will participate there, so we will meet. Do you think that real changes in society will be achieved without political support? Lietuvos politinis elitas šiemet ir vėl praleis turbūt Baltic Pride eitynės. Jūsų manymu, ar realūs pokyčiai visuomenė gali įvykti be politinės paramos? Everything involves political side because it's the citizens of that community or the citizens of that country who put the pressure on their politicians to create laws to protect everybody. So regardless of what the politicians think, if the voters say you will do this, they will do it or they will not be politicians any longer. Iš tiesų viskas yra susijęs su politika ir tikrai juk viskas kyla iš piliečių veiklos ir būtent piliečių dėka atsiranda tam tikri politikų veiksmai ir juk jeigu piliečiai patys neakcentuoja tam tikrų dalykų, tai nesispindi turbūt ir balsavime. Ta prasme, kad politikai supranta, kad už juos nebalsuos, jeigu jie neatliks tam tikrų veiksmų. And if I may add to that, Yeah, of course. It's from the other side of the coin, the politician side of the coin. If you have a politician who is vocally and not just talks the talk but walks the walk, actually supports the community as a role model for everyone else, they're critical. They're critical. If they go to Parliament or Congress or whatever and tell the story of how they need to be protecting their friends and neighbors and
family and perhaps even they themselves. It has a tremendous influence on the voters, but they're also showing the people that as country leaders, they agree and they think everybody else should agree too. It's a great example for everyone else to see. Puiku yra tada, kai yra politikų, kurie iš tikrųjų kalba už savo piliečius ir kurie palaiko savo bendruomenę ir labai aktyviai joje dalyvauja. Ir kai yra tas pasitikėjimas iš bendruomenės politikų, tai duoda labai gerų rezultatų. What's your answer for the group of people, which is quite large in Lithuania nowadays, who say that homosexuality is just a personal issue and society shouldn't be bothered about that? Koks jūsų atsakymas žmonėms, kurių nemaža dauguma vis dar yra Lietuvoje, kurie mano, kad homoseksualumas yra asmeninis reikalas ir visuomenė neturėtų kištis į šių klausimų sprendimą? It's not a choice. It's a biological fact. And that's the first thing people need to know. They need to be educated. A similar example is most people are born right-handed, but there are a few born left-handed. And you can't change that either, not without great difficulty. You cannot change your biological makeup. You are born the way you're born. And people just need to understand that and accept it and go on with their lives. Su pirma, tai mes nekalbam čia apie pasirinkimą. Žmonės gimsta vienokie arba kitokie ir čia yra tiesiog biologiškai nulemta, kad taip yra. Tarkim, imam elementariausią pavyzdį. Kai kurie žmonės yra dešiniarankiai, kiti kairiarankiai. Ir čia kaip ir pasirinkimo praktiškai nėra. Tai viskas biologiškai nulemta iš tiesų. There are members of the gay community in every aspect of our society, every national origin, religion, race, whatever. They're everywhere. And at the very least, we need to protect our fellow man. And as the great Martin Luther King said, injustice anywhere is injustice everywhere. Ir iš tiesų LGBT bendruomenės nariai, jie yra taip pat atspindi pačią didžiausią įvairovę ir tiek rasinę, tiek religinę ir taip toliau, bet pagrindinis turbūt dalykas būtų, kad pakartojant Martino Liuterio Kingo žodžius, kad neteisybė injustice to one man. Anywhere is injustice everywhere. Kad neteisybė tam tikroje srityje, tai lygų neteisybei visur. Yeah, probably the last question before thanking you for all the job you did is, will you continue your work and how did you now see the purpose of your mission of Matthew Shepard Foundation? Ir turbūt paskutinis klausimas, padėkojant jums ir už tą puikų darbą, ką jūs darot, yra, ar jūs tęsite šitą darbą, kaip jūs toliau matote Matthew Shepardo fondo misiją? Well, I'm pretty sure we'll continue as long as we are asked. We're not anywhere near being finished. In the States, there's so much work left to be done to protect job rights for U.S. citizens. Half the states you can still be fired for being gay. So there's still a lot of work to be done in acceptance and opening hearts and minds worldwide. So I guess as long as we're asked, we'll still be out there. Manau, kad tęsime savo veiklą tol, kol mūsų reikės ir mūsų prašys tęsti šią veiklą. Iš tiesų dar daug darbo reikia nuveikti tam, kad būtų garantuotos teisės visiems LGBT žmonėms Amerikoje darbo klausimų, nes vis dar yra tokių valstijų, kuriuose, jeigu tu esi gėjus, tave gali atleisti iš darbo. Taigi, čia tik pavyzdys, tos veiklos dar yra labai daug ir tikrai tęsime darbą. So what's your take? For our foundation, we have values, we have a vision, and we have a mission. We have goals, but our unwritten goal is to close the foundation because we're no longer needed. And until then,
we will fight for every young person around the world to have an equal opportunity to be a success based on their own abilities, their own desires to work hard, and the choices they make, not the choices made by others because they are considered different, straight or gay. Iš tikrųjų, mūsų fondas turi savo vertybės, savo viziją, savo misiją ir tikslus. Ir mūsų nerašytas tikslas yra pasiekti tokį tašką, kai fondą jau reiktų uždaryti vien dėl to, kad mūsų darbas būtų užbaigtas. Bet kol kas mums tikrai dar reikia daug stengtis tam, kad galėtume garantuoti, kad padėti kiekvienam jaunam žmogui, kuris jaustųsi galys įgyvendinti savo svajones, nepriklausomai nuo to, ką kiti apie jį galvoja ir kokia kitų įtaka gali būti jam dėl to, kad jis yra tiesiog netoks kaip visi. So as I understood, you're optimistic that one day you will have a privilege to close foundation. Yes. Tai aš kaip suprantu, esate optimistiški, kad vieną dieną jūs galėsite uždaryti savo fondą, nes darbas bus baigtas. Yes, because we've seen such profound changes since Matt died in the United States. The laws that were passed, the acceptance of the gay community in military, same-sex marriage, and we're working on job discrimination. It will come. There will always be pockets that say no, just like there is for race or religion. But when it's accepted for the most part, I will consider it a total success. Mes tikrai optimistiškai nusiteikę ir jau yra nemažai nuveikta, jau įstatymų bazėje yra įstatymai, kurie gina tos pačios lyties, sudaro sąlygas tos pačios lyties santuokoms įvykti. Ir taip pat jau tų įstatymų dėka ir gėjai kariuomenėje gali laisvai būti ir atsiskleisti. Aišku, turime dar daug nuveikti dėl diskriminacijos darbo aplinkoje ir kai jau jausime, kad matysime, kad daugelį sričių arba valstijų įstatymai yra palankus bendruomenės atžvilgių, manysim, kad jau tikrai pakankamai daug nuveikta. Judy, yeah, Dennis. Well, when it gets to the point that the gay community does not have to announce that they're coming out, when they're treated like the straight community, which does not have to announce that they're coming out straight, then we've reached a good alternative. They're just accepted for who they are, and we'll go from there. Turbūt, kad kai pasieksime tokį lygį, kai gėjų bendruomenės nariams nebereikės atsiskleidinėti, o tiesiog bus elementariai priimamas tas faktas, taip kaip ir tradicinės orientacijos žmonių atžvilgių, kuriems nereikia niekam prisistatyti, kas jie yra, tai manau, kad jau būsime tikrai daug padarę. Judy, would you like to add something, or then it's just summed it up he summed it quite up well? pretty good. Okay, so thank you very much for being here. Ačiū visiems 15 minučių LT žiūrovom, kurie šiandien buvo, kurie dalyvavo šitame pokalbėje. Norėčiau visų pirma palinkėti jums dalyvauti rytoj eitynėse LGBT Baltic Pride parade, kur sutiksit ir mane, ir dar keli žmonės iš redakcijos, ir ponus Šepardas. Tai tiek šiam kartui, viso geriausio, lauksim jūsų.